Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale ir šiandien jau atėjo tas laikas, kai mes pabandysim atsakyti į klausimus, ką jūs esat uždavinėję mums e-mailu unbox@laisvestv ar unbox@laisvestv. Mes esam darę tokį filmuką apie Rygą ausinės, tai truputėlį dabar atsiliekam, bet prieš 3 savaitės paskelbėm konkursą ir sakėm, parodykit ausinės, kokias jūs turite ir mes padovanosim jų naujas. Iš tikrųjų, po mūsų šito sudalyvavo 80 žmonių, grubiai 80 žmonių ir begaliai įspūdingų daug visokių nuotraukėlių, bet bent jau aš su komanda čia pasidarėm, kad labiausiai vertas yra žmogus, kuris ausinės lipdo su skočiu, kad jos nelūžtų dar labiau, tai labai tau reikia naujų ausinių, tai tikrai dovanojam ir tikiuosi būsi patenkintas. Su jumis tikrai susieks atstovai iš Topo centro parduotuvės, kur jie jums ir pasakys, kaip atsiimti šitą prizą. Tai labai sveikinam ir keliavam iš karto prie klausimų. Šį kartą buvo netgi tokių klausimų, kurių dar niekas nebuvo uždavinėję, nes dažniausiai būna kokį kompiuterį rinktis ar kokį telefoną, tai šį kartą atrinksim tokių klausimų, kurių dar nebuvo, galbūt ir daugiau yra tokių žmonių, kurie nori kažką tokio paklaus, bet galvoja, galbūt yra arba nesąmonė, arba keistai atrodys. Tai žodžiu, Paulius klausė apie televizorius, kuo skiriasi QLEDas, nanoselas ir OLEDas ir kokį TV geriausia rinktis yra žaidimams, tarkim, su PlayStation 5. Kalbant apie PlayStation 5, nes ne per seniausiai darėm filmuką apie Sony XH9 seriją patį televizorių ir paaiškinam, kodėl jis yra geras rinktis būtent žaidimams ir galbūt tiktų prie tavo PlayStation'o, kurį planuoji nusipirkti, tai tikrai verta pažiūrėti tą filmuką ir ten bus aiškiau parodyta, kodėl būtent jį reikėtų rinktis žaidimams, o ne, o ko skiriasi OLEDas, nanoselas ir QLEDas. Tai QLEDas yra Samsungo technologija, nanoselas yra LG technologija, o OLEDas yra tiesiog technologija bendra. Jeigu tai paprastai labai paaiškinti, tai nanoselas tikrai bus geresnis televizorius šviesiose aplinkose, ten, kur yra tikrai daug šviesos, dėl to, kad naudoja IPS tipo ekraną ir jūs turėsit šviesiose aplinkose daugiau ryškumo ir kampai matymo bus žymiai geresni, bet neturėsit tokių gerų juodų spalvų, kaip turi QLEDas. Ir QLEDas žymiai dėl savo kontrastingumo bus geresnis tamsesnėse aplinkose, tai va čia tau ir pasakymas, ką daryti, kurį rinktis iš būtent šitų dviejų. Tuo tarpu OLEDas turi ir šitą savybę iš QLEDo, ir turi savybę iš nanoselo, jisai tikrai rodo geriausiai iš visų mano manimų, bet turi irgi savo bėdų. Po kol kas dar jis yra ir brangesnis negu šitie du variantai, bet tuo pačiu ir gali ilgai rodant tą patį vaizdą, jeigu žiūrite, nežinau kokį kanalą, gali išdegti vienoje ar kitoje vietoje pikseliai, tai reikia būti atsargiem. Tai žodžiu. Bum. O žaidimam, tai tikrai siūlyčiau pasižiūrėti mūsų filmuką su Sony ir tikrai bus aiškiau. Tai bendrai vaizdas klausė mūsų apie monitorius. Tai tikrai galiu pasakyti, kad iš 66 Hz monitoriaus, ką tu turi, į 144 tikrai labai verta. Tikrai labai verta. Visų prašau tie, kas žaidžia, tikrai naudokit tik tai daugiau hercų turinčius monitorius. Jeigu norit gražių spalvų, dar iš tai, kai už juos reikės pamokėti dar daugiau, bet pajausti skirtumą labai didelį. Ar verta iš 144 šokti į 240, labai labai priklauso nuo jūsų turimos sistemos, prie kokio kompiuterio jungiat būtent šitą monitorių. Jeigu tai yra tikrai aštos klasės kompiuteris ir gali patemti kai kuriuos žaidimus virš 200 kadrų per sekundę, tada galbūt ir vertės. Jeigu jūsų kompiuteris yra prastesnis ir pagrinde visi žaidimai veikia iki 140 kadrų per sekundę, viskas tuo ir pasakyta. Taip, Aivaras klausė apie telefoną, turi pats P30 Pro iš Huawei kompanijos, bet nenori nei Samsungo, nei Obolio, o kodėl dar kartą paklausiu tavęs, bijai pirkti P40, nes Google Play visas sistemas ir servisus galima susitvarkyti, mes darėme apie tai filmuką, kurį galima įdėti nuorodą į prašymą ir galėsi pasižiūrėti, kaip tai padaryti, jeigu to patinka Huawei telefonai ir nebijai truputėlį pasėdėti prie pačio telefono ir susitvarkyti jį taip, kad jis veiktų tau čia taip, kaip tu nori, kad veiktų, tai tikrai verta. O jeigu jau nenori išleisti savo brangaus laiko susitvarkyti Huawei telefoną, tai tikrai dabar, ypač dabar, galiu tau rekomenduoti pasižiūrėti OnePlus 8T, kurie ką tik išėjo į rinką.
klausimas iš Gintaro apie laikrodžių, išmanių laikrodžių tikslumą ir galiu tikrai pasakyti, kad yra sindromas, nesindromas, lyga, neliga, bet jeigu tu sumoki gan pigiai už laikrodį, kuris daro absoliučiai viską, tai tada gali tikėtis, kad vienas ar kitas sensorius tikrai nėra pačios geriausios kokybės. Jeigu tu nusipirki pigų laikrodį apyrankę, kuri daro pagrindė 4 funkcijas, tai ta gali tikėtis, kad kažkiek tiksliau viską išmatuos. Taip, su tai žingsniais būna bėdų, kurie skaičiuoja tavo rankos judesius. Laikrodis tik padeda suprasti, kiek tu judi. Tau nereikia pasikliauti vien tik tai laikrodžiu ir galvoti, kad jeigu laikrodis priskaičiavo 10 tūkstančių, aš daugiau nejudėsiu. Reikia žiūrėti, kaip pats tu jautiesi ir nusistatyti savo kažkokias programas ir žinoti, kad šiandien dieną turiu nueiti ten. Padaryti tą, galbūt pasportuoti. Galvoju apie Apple Watch Series 6 ir tikrai geras pasirinkimas, jeigu naudoji Apple operacinę sistemą, be abejo. Tikrai galima žiūrėti ir į naująjį Huawei GT2 Pro laikrodį, kuris yra tikrai geras laikrodis už tokią kainą, kokią jūs mokat, plus Samsungo Watch'ai treti irgi labai geri. Tai sumokėję daugiau pinigų iš mano laikrodį, tikrai gausit visus sensorius tikslesnius, plus daugiau galimybių jie turės savyje. Ir tuo pačiu žymiai ilgamžiškesni jie bus ir geriau atrodys ant rankos. Tai tikrai verta pamokėti daugiau, jeigu tikrai žinai, kad tau to dalyko reikia. Tai Vytaus klausė apie siurblį šluotą, tai 50 kvadratų būtų tikrai nereikia tokių didelių pinigų išleisti, nes pagrindė siurbliai šluotos be abejo turi papildomų funkcijų arba keičiamas galvas, bet pagrindė yra kaina labai didelį skirtumą daro tada, kai yra didesnė baterija, tai yra ilgesnį laiką gali siurbti, tai yra didesnį plotą gali išsiurbti. Tai mano rekomendacija būtų netgi žiūrėti į Xiaomi Roidmi. Siurblį, jis kainuoja apie 160 eurų, galima rasti ten ar ten akcijų ir jeigu nėra kilimų, jisai turi tokį roliuką, kuris susuka visas šiukšles į save ir jo tikrai pakanka kasdienį švarai netgi naudoti kaip pagrindinį siurblį. Plius taupysit pinigų, o šimtokiam galit pervesti man. Ačiū. Kitas klausimas. Taip, Žygimantas klausė apie belaidžius ausinukus, nepatikslinai ar klausė apie didelės ausinės ant ausų ar mažytės, bet pagal tendenciją suprasiu, kad nori kažko mažo į ausis. Tai mano manimu yra 3 geri pasirinkimai, gal net 4, bet pakalbėsiu apie 3. Apple AirPods'ai, Galaxy Buds Live ir Sony 1000 mažytės į ausis. Labai, visos labai panašios, bet to pačiu ir labai skirtingos. Sony ir Galaxy Buds'ai turi labai geras baterijas ir čia labai laimi prieš Apple AirPods'us. AirPods'ai turi labai gerą garsą, jos tikrai yra gan patogios ir sporto metu tikrai neiškrenta. Už AirPods'us patogesnis yra Galaxy Buds Live'ai. Bent jau man tokios pupelės įsideda, bet man ten trūksta esminio tiesiog garso. Ten man garso trūksta, nes tokios kaip izoliacijos nesudaro. Dėl to ir Sony, ir Apple AirPods'ai skamba žymiai geriau už Galaxy Buds'us. Kiekvieno dizainas yra labai skirtingas, tai prioritetą reikėtų pačiam susidėlioti, kurios gražesnės. Pokalbėse labai didelio skirtumo, kaip mane girdi, tarkim, kiti, tikrai nebuvo, bet kaip tu girdi, yra skirtumas. Judrioji gatvė su Galaxy Buds'ais truputėlį tyliau negu su Sony ar AirPods'ais. Tai vieną iš tų trijų tikrai rekomenduosiu, nežinau nei kainos, nei prioriteto, kaip sakiau, ar ant ausų, ar į ausis, bet tikrai rekomenduoju arba Galaxy Buds'us, arba Sony 1000, arba AirPods'us. Netgi ne AirPods'us Pro, o paprastus AirPods'us. Šiam filmukai tai tiek klausimų atsakytų, tikrai pasistengsiu pats atsakyti į visus kitus klausimus, kurie yra užduoti ir kabo mūsų e-mailė, mes neturim tiek laiko čia sudėti vieną filmuką, kad į visus atsakyti. Tikiuosi atsakysiu ne per vėlai jūsų laišką, kad galėtumėt priimti sprendimą dar prieš perkant ar neperkant. Žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatysime kitose laidose. Ate.